Sveiki. Elektroninės knygas, leidžiamas KTU leidyklos technologija, rasite KTU bibliotekos tinklalapyje, skiltyje ištekliai. KTU technologijos knygos prieinamos internete adresu ebooks.ktu.edu. Prieš pradedant naudotis KTU leidyklos technologija knygomis, rekomenduojame perskaityti informaciją dėl prenumeruojamų duomenų bazių prieinamumo, kas vartotojams leidžiama ir kas draudžiama. Norint skaityti visus leidinius, reikia prisijungti su savo KTU vieningo prisijungimo vardu ir slaptažodžiu. Neprisijungus galėsite skaityti tik nemokamus leidinius. Prisijungus prie savo asmeninės paskyros galėsite peržiūrėti savo paieškas, pridėti knygas į knygų lentyną, pridėti prie mėgstamiausių, jomis dalintis. Taip pat atvertus knygą galima atlikti žymėjimus, pridėti pastabas, skirtuką. Elektroninių knygų paiešką galima filtruoti pagal mokslo kryptį, datą, abėcėlę. Galite peržiūrėti nuo naujausių iki seniausių knygų. Taip pat pasirinkti knygų išdėstymo vaizdą. Atlikite reikiamos knygos paiešką, į paieškos lauką įrašę reikšminius žodžius ar knygos pavadinimą. Galite atlikti išplėstinę paiešką, įvesdami knygos autorių, ISBN numerį, metus ir pasirinkdami mokslo kryptį. Norint skaityti knygą, spustelėkite skaityti internetu. Skaitant galite atlikti žymėjimus, pridėti pastabas, skirtuką, pasididinti tekstą, skaityti visame ekrane, vartyti, susidėlioti lapus taip, kaip patogiau skaityti, pasirinkti reikiamą puslapį, nusistatyti kitas parinktis, taip pat atlikti knygoje žodžių paiešką bei įterpti citavimą. Kairėje pusėje paspaudus tris brūkšnelius galėsite peržiūrėti knygos turinį, savo žymas bei pastabas. Malonaus skaitymo!